po savo kraštą yra visada įdomios, nes leidžia atrasti naujus ir netikėtus kampelius, žinoma, pažinti savojo kultūrą, istoriją ir gamtą. Šiandien keliaujame prie vienos didžiausių dirbtinių vandens saugyklų Lietuvoje – Kupiškio marių. Čia tikrai slypi daugybė įdomių vietų. Na ir žinoma, aplankysime paslaptingą Uošvės Liežuvio salą, apipintą legendomis ir padavimais. Bei pasivaikščiosime, žinoma, po gražiai sutvarkytą parką, būtent dendrologinį parką. Na, esame šiandien Kupiškyje, lankome Kupiškį, na ir netoli Kupiškio, praktiškai prie pat Kupiškio, tačiau oficialiai jau už Kupiškio miesto ribų yra Kupiškio marios tvenkinys, na ir čia yra vadinamasis Uošvės Liežuvis. Uošvės Liežuvis skamba labai įdomiai. Na ir taip pat čia, būtent Uošvės Liežuvyje, yra steigtas dendrologinis parkas. Dendrologinis parkas, mes jį apžiūrėsime, pasivaikščiosime, na ir, žinoma, papasakosime apie šį parką. Iš tikrųjų, puiki vieta, netgi sakytume nuostabi vieta, praktiškai tam tikras rojaus kampelis Lietuvoje, Aukštaitijoje, netoli Kupiškio. Kupiškio marios yra ketvirtas pagal dydį dirbtinis vandens telkinys Lietuvoje. Marių plotas siekia apie 820-828 hektarus, ilgis maždaug iki 25 km. Jos susidarė 1984 metais užtvenkus Lėvens upę Kupiškio rajone. Vidutinis marių gilis apie 4,12 metrų, didžiausias iki daugiau negu 13 metrų. Kranto linijos ilgis apie 60 km. Na, pakrantės apaugusios miškeliais, yra daug poilsiaviečių, maudyklų, žaidimų aikštelių ir, žinoma, laužaviečių. Na ir be abejo, marios yra žinomos dėl žvejybos. Taigi perėjome nedideliu tiltu ir kaip tik esame saloje. Ši sala vadinama itin įdomiu vardu, būtent Uošvės Liežuvio sala. Reikia pasakyti, kad Uošvės Liežuvio sala yra didžiausia Kupiškio mariose, jos plotas apie 9 hektarus, ilgis apie 800 metrų, plotis siekia iki 150 metrų, na, kai kurios vietos siauresnės. Sala žinoma dirbtinės kilmės, anksčiau čia buvo pusiasalis, kuris tapo sala iškasus kanalą. Sala yra apie 1,5 kilometro į šiaurę nuo Kupiškio centro. Aukščiausias taškas salos šiaurėje siekia apie 85 metrus virš jūros lygio. Į salą nutiesti yra 2 tiltai iš Pajuodupės ir Aukštupėnų pusės. Žinoma, yra automobilių aikštelės, suoliukai, pavėsinės, pažintiniai takai, galimybė apeiti visą salą perimetru ar per vidurį. Kaip jau ir minėjome, salos centre įkurtas dendrologinis parkas, kurio plotas siekia apie 9 hektarus. Jame auga gana daug įvairių rūšių medžių, krūmų ir gėlių.
Kiekvienas augalas turi specialią lentelę su užrašyta informacija. Kaip jau sakėme, parką pasiekti galima iš Pajuodupės kaimo pusės tiltų arba iš Aukštupėnų poilsiavietės pontoniniu tilteliu. Tarp Aukštupėnų poilsiavietės ir Uošvės Liežuvės salos yra įrengta beveik 100 metrų ilgio vandenlenčių trasa su rampomis. Uošvės Liežuvio parkas, žinoma, atlieka pažintinę, rekreacinę funkciją ir neabejotinai svarbus miesto, rajono gyventojų poilsiui, žinoma, taip pat turistaujantiems. Parko steigimo darbai pradėti 1987 metais. Pakrantėje buvo supilti akmenys apsaugai nuo erozijos, ant jų užpiltas gruntas, pradėtas formuoti salos reljefas ir, žinoma, apžvalgos aikštelės. 1988 m. rudenį surengta medžių sodinimo talka, pasodinta keli tūkstančiai įvairių želdinių. Pusė, žinoma, jų prigijo, kiti vėliau atsodinti. Melioratoriams iškasus kanalą pusiasalis virto sala. Kaip minėjome, nuo poilsiavietės pusės yra pontoninis pėsčiųjų tiltas. Tamsių paros metu tiltas yra apšviestas, ir nuo tilto atsiveria išties nuostabus vaizdas į vakaro sutemas grimztančias marias. Štai gana greitai pasiekėme kitą salos galą. Išties yra ką veikti, galima tiesiog pasėdėti pavėsinėse. Vietomis tarp medžių yra įrengti hamakai, daugybė pavėsinių, suoliukų, taip kad tikrai tinkamai parengta infrastruktūra. Tikrai svarbu ir tai, kad, kaip matėme, kiekvienas augalas turi informacinę lentelę. Lentelėje yra užrašytas augalo pavadinimas, taip pat pateikiamas ir lotyniškas pavadinimas. Tikrai smagu geriau pažinti parko augalus. Žinoma, parkas prisideda prie vietinės gamtinės įvairovės išsaugojimo ir gausinimo. Čia auga tiek vietinės, tiek retesnės medžių ir krūmų rūšys. Išties įdomus ir tikrai fantastiškas parkas, turtingas parkas, daugybė įvairių medžių, krūmų, kitų augalų rūšių. Tikrai šituo požiūriu visiškai pažintinis takas, pažintinė vieta. Dabar kaip tik einame palei marias, prie pat vandens, ne centrinių takų, centrinių pagrindinių takų jau praėjome nuo pradžios iki galo. Ir iš tikrųjų yra ką pasižiūrėti ir tikrai verta atvykti ir pasigrožėti čia esančiais augalais ir apskritai pailsėti puiki vieta.
Na, ši sala yra gana ilga, siaura, šiek tiek išlenkta, todėl žmonėms jį priminė liežuvį. O kadangi seniau kaimų žmonės mėgdavo pašiepti uošvės, būtent žmonos motinas, dėl jų tariamo aštraus liežuvio ar plepumo, prie šio gamtos objekto prigijo ir toks humoristinis vardas uošvės liežuvis. Na, tokia bent jau yra viena iš versijų. Taigi pereiname dar kartą pontoniniu tiltu ir pasiekime Aukštupėnų poilsiavietę. Pasivaikščiojimas neabejotinai buvo puikus. Be to, kad ši vieta yra rekreacinė, parkas taip pat suteikia galimybę stebėti ir tyrinėti augalų rūšių įvairovę, turi edukacinę ir mokslo populiarinimo funkciją. Sala tapo tikra gamtinė oazė Upiškio marių apsuptyje. Beje, sala viena gražiausių Lietuvos salų, susilaukia daug dėmesio ir gamtos mylėtojų ir turistų. Kągi, apsilankėme vienoje gražiausių Lietuvos salų – Uošvės liežuvio saloje ir čia esančiame dendrologiniame parke. Tai neabejotinas priminimas, jog mūsų kraštovaizdis tai gyva knyga, kurią verta skaityti ir saugoti. Iki kitų šaunių kelionių.